Šiandien bus PlayStation 2 Slim čipuotas testas. Va, pajungiau ir raudono LED indikatorius žiebia. Ir atminties kortelė pajungtas. Ir pultelis pajungtas. Ir maitinimo, ir AV laidas pajungtas. Taip pat televizorius paruoštas. Kodėl tamsu? Nes pažiūrėk, kas gaunasi. Oras tai jau ne kažką. Lyja lietus. Plius audra. Jeigu audra gali sugadinti mūsų elektroninės prekes. Tai va. Tai įdėtas tas Tekken. Dabar neįdėtas, žinok. Nes ten švaru. Ir kad svarbiausia, kad šis korpusas yra švarus, nedulkėtas nuo vakar. Tai negaištų laiko, spaudžiu power. Oh yeah! BIOSas pakeistas ir laikas sukasi ir Palauk. Ir dabartinė laiko juosta dabar yra 13 valanda dabar. Pakeistas naujas laikas. Gerai. Esmė yra, kad žalia ekranas ir va pultelis. Dabar parodysiu, arba galiu rodyti, ne? Šitai. Nekris tikiuosi. Viskas gerai dabar. Dabar pultelis veikia. Sistema. Jei yra pakeista full screen. Ne, noriu. Jei yra pakeista į full screen. Pakeisiu 16:9. Kad geriau būtų. Atsiprašau. Gerai. Lyja lietus. Tai va, tą patį, kur darau su petais. Ir va, štai yra atminties kortelė. Ir tik, kad tą teisį įrašytas. Tik visus seivus ištryniau. Ir ekranas veikia, ir rodo, ir veikia. Aparatas veikia. Bet kaip žaidimas veikia, ir lazeris naujas, neaišku, tuoj. Kagis. Atsinešiau, kai tik įdėjau šitą, Tekken 5 PS2, Acme DVD minus R. Nu, jeigu tamsu galiu ir taip daryti. Va, matai. Štai. Matosi. Gerai vis tik. Bet kaip lazeris. Nes. Pasižiūrėk. Oi, toj. Nes. Pažiūrėk. Gerai nukris. Taip. Diskas žiauriai padrožtas, bet skaito. Korpusas. Tuoj. Tai įsitikinsim patys. Įsidėsiu tą PlayStation 2 diską. Tuoj. Krenta. Ajajaj. Tuoj. Nu kameros didintos biškį durniuoja. Krenta visą laiką. Štai tikšt. Įsidedu.
Ir resetinu. Lazeris dirba. Oh yeah! Ir atitiko. Iš karto gaunu ir skaito, kad čia yra PlayStation 2 žaidimas įrašytas. Namco. Spėju, kad šitas yra iš Rusijos. Sorry, atsiprašau. Spaudžiu start button. Čia tik distributions, nežinau kas gamina. Čia gali būti ne Namco, čia iš Rusijos turbūt distributina. Spaudžiu start button, bet nespaudžia turbūt. Pultelis švarus, bet gali būti gumytė pavargusi. Ir va, štai atšokome. Eisim į filmuką. Accessim memory card. Garsas tylus, nes 10 kartų. Jo 15 kartų padidinta. Namco Presents. Štai atsirado ir filmukas. Sraigtasparnis. Nežinau kas. Ir nejaugi, žaidimas veikia. Filmukas eina. Omae wa oishiiんです. Nani? Praskipinsiu. Net su žaidimu neįmanom praskipinti. Tai aš turbūt turėsiu palaukti ir filmuoti. Pipėt. – 60 frames per second. Nani? Va, žinomas, kur aš jį įrašinėjau. Čia žinomas, kur game traileriuose failuose yra ir įrašęs esu. Šitą žinau. Turbūt Tekken 5.vmv turbūt. Dvigubas VMV turbūt. Nu, gausiu copyrightą, tikiuosi. Nemanau.
Biplakio žaidimas veikia. Filmukas eina į veikia. Bet pažaidus jis turėtų veikti. Ir va štai. O, pagaliau. Kartais paspaudus tarp paprastai neveikia, bet stipriai spaudus jis veikia. Gali būti, kad šitas gumytės yra pavargusios. Tai va. Easy, nes medium nelabai. Story battle. Dabar aš turėsiu fighterius pasikeisti. Gerai, nes tuoj. Dabar pasikeičiu. King, Shoyu. Nu, lai būna King. Skipinu. Va, pagaliau. Ir žaidžiam. Pataisykit, jeigu man sunkiai sekasi žaisti. Nesvarbu. Galiu ir padidinti biškį. O! Laimingai. Oba! Geras! Yeah! Let's go! Kovok! Sugebėk! Boba! Ой, jėga. Puikiai veikia. Ai, galiu žaisti, bet turėsiu pabaigti. Kazuya. Gerai, pasirodyk. Dieva. Matei? Savo kovą pasirodyk. Reikės final round. Jo. Ir žaidimas veikia. Dabar turėsiu resetinti, arba galiu įsaugoti, jeigu noriu. Įsaugosiu ir tada bum. Taip. Dabar turėsiu pabaigti. Gerai. Return ir... Tai, palauk. Ne, čia kažką noriu įsisaugoti.
Tai endgame and return to... Nu gerai, pasifigurinsiu. Tai gerai, nusprendžiu resetinti ir išimti diską. Ar įsisaugojo? Einam pasižiūrėti. Oui. Oh yeah. Ir neįsisaugojau. Tai neįsisaugojau, bet nereikia turbūt man. Įsisaugosiu kitą kartą, gal čia kitam žaidimui čia. Gerai. Žaidimas veikia, aparatas veikia, bet kaip bus su praeitame video, kad PS1 žaidimas originalus ir įrašytas veikia per Bitlakio video. Tai testuosiu ir GTA 3. Bet gal jau šitam kitam kartui. Tai netestuojant jis veikia, nefilmuojant man asmeniškai su DVD video jis veikia. Ir CDR, ir DVD-R, ir DVD+R, ir 16 kartus greičiu, ir 8 kartus greičiu, ir dar netestavau su DVD+RDL. Ir dar netestavau su PlayStation 1. Testavau ir GTA 3, ir įrašytą, ir originalų, jis veikia, turbūt. Taip, šitam jau tiek. Ačiū, kas pabuvote šitame kitame video. Dėkoju, kas palaikote šitam mano video ir ačiū Bitlakiui, kad dovanavai. Ačiū Bitlakiui už tai, kad pasitestavo. Ačiū Bitlakiui, kad palaiko mane. Ir ačiū Bitlakiui visiems likusiems tiems, kuri palaiko Bitlakį. Ir aš palaikau Bitlakį. Ir tai va. Susitiksime kitose testuose ir filmukščiuose. Dar kartą ačiū ir iki!